Bet aš dar kartą kartoju, kad žinai, kaip bus, kaip būna, vat, tam būna paklausti, aš žiūrėjau, o kam tu dirbi? Bet ir aš noriu, nes ten tikriausiai daug pinigų. Jau koks blogas požiūris, kaip man nepatinka toks dalykas. Ne, nu, pelninga, taip, faktas yra pelninga. Todėl, kad aš noriu turėti gerų klausos aparatus, aš noriu geros mašinės, aš noriu gerų namų, tai taip. Bet ką aš noriu pasakyti, kad pelningumas yra tik tai tada, kai tu atrandi savo specialybėje, esi kietas profas. Nu, nebūtinai tu turi būti kietas, nei nekietas, bet visur tas gali būti, nu, aišku, įtakoja profesiją ir visą kitą. Bet jeigu kalbė apie grožio sferą, jo, manau, kad tikrai tu drąsiai gali uždirbti. O apie kokią sumas mes čia kalbame? Jeigu taip jau nuoširdžiai tu nori paklausti, tai su visu mano tuo... Man gerai yra 10 tūkstančių. 10 štukų per mėnesį.